Sveiki, eteryje laida Stiliaus DNR ir kaip ir kiekvieną pirmadienio vakarą 20 valandą, su jumis sveikinuosi aš, laidos vedėja Kristina. Sakoma, kad Italija yra mados lopšys. Italų drabužiai asocijuojasi su kokybe, o italės moterys yra neatsiejamas elegancijos simbolis. Tad kogi galėtume pasimokyti iš šios nuostabios šalies? Kasgi daugiau, jei ne 27 metus Italijoje gyvenanti lietuvė Jurga Jurkevičinė mums galėtų apie tai papasakoti. Sveiki, Jurga. Labą dieną. Galbūt pradėkime nuo aktualijų dėl koronaviruso. Tai ne visai galbūt, iš pažiūros tai ne visai siejasi su mada, bet na, epidemija iš tikrųjų stipriai palietė ir Italijos madą. Kaip? Taip, tai netgi labai siejasi su mada, kadangi Milanas yra židinys, o Milanas yra tas miestas, kuris generuoja visai Italijai milžiniškus pinigus. Ši valstybė gyvena iš trijų dalykų, tai iš sunkiųjų mašinų pramonės, turizmo ir mados. Tai yra pagrindiniai finansai. Na ir be abejonės panika, žmonių baimė iš tiesų, gal kartais ir visiškai nepagrįsta, bet bandymas kažkokiu būdu apsisaugoti pakankamai įtakojo ir Milano mados savaitę. Šiuo metu kaip tik vyko ateinančių metų moterų žiemos savaitė ir dauguma dizainerių tiesiog pavadino savo pristatymus už uždarų durų. Įvyko tie pristatymai ir garsiausi mados dizaineriai Domenico Dolce ir Stefano Gabbana surengė savo pristatymą, be abejonės viskas buvo metus laiko ruošta kolekcija, investuoti milžiniški pinigai į drabužius, į tų žmonių pirkėjų ir parduotuvių savininkų žurnalistų atvykimą. Galų gale modeliai, tai yra be galo didžiulė industrija ir staiga viskas atsistojo ant prarajos krašto. Na, laimiai nebuvo sustabdyta mados savaitė, vis dėlto jinai įvyko, bet įvyko už uždarų durų. Italai turi tokį labai žavų humoro jausmą, jie jau netgi Sanremo festivalio metu, kuris įvyko vasario pirmomis dienomis, dauguma žurnalistų dėvėjo ant veido deimantinės kaukės, labai gražias, iš tiesų tokias, na, nemedicininės, bet tiesiog, kad parodyti tą solidarumą, be abejonės, tai neapsaugo visiškai nuo jokios infekcijos. Na, bet pats blogiausias dalykas yra panika, tai yra žmonių baimė, žmonių kartais nesugebėjimas valdyti situacijos, be abejonės viskas yra reikalinga gyvenime. Tam tikri kataklizmai reikalingi, tarkime, kad tokie žmonės, darboholikai kaip milaniečiai, Milano mados pasaulis dabar praleidžia labai daug sveiko laiko namuose, sukdami savo nuostabų į risotto milanezę, bendraudami su šeimos nariais. Visa tai yra labai puikus teigiamas dalykas. Viskas taip, kaip atėjo, taip ir praeis, bet galbūt ir pasekmės nebus pačios blogiausios. Bet sakykite, tikriausiai ir mados verslui šiuo metu yra, na, įtemptas periodas. Jeigu žmonės nenori eiti iš namų, reiškia, jie nenori eiti ir į parduotuves. Taip, be abejo. Na, aš nuolat seku situaciją mados versle. Tarkime, kuo italai pralenkė prancūzus, labai taip paprastai ir logiškai galiu pasakyti, per rezumuoti tuos savo 25-27 metus Italijoje. Italai turi mados industriją. Jie pritaiko madą, parduoda madą visiems socialiniams sluoksniams. Tai, ko negali padaryti Paryžius. Paryžius yra, Prancūzija yra Paryžius ir haute couture'as. Italija yra Italija, tai yra ir Sicilija, tai yra ir visi pietų regionai. Ir visų sluoksnių moteris ir vyrai, jie gali puikiai naudotis mada. Įvairiausių etikečių, įvairiausių brangumų, įvairiausių kreditinių kortelių, drabužius, kiekvienas pagal savo galimybės, nes industrija leidžia tai padaryti. Tai nėra vienetinė mažytė mada kaip haute couture'as. Tiesa, yra ir aukštoji mada, alta moda Romoje. Tas pats couture'as, tik tai itališkas, be galo įdomus ir aš ir toje srityje nemažai dirbu. Na, bet manau, kad labai svarbu, kad
visi žmonės, visų socialinių sluoksnių žmonės galėtų sau leisti atrodyti stilingai ir madingai. Ir tai jiems suteikia galimybę Italiją. Kuo italų kutiūras skiriasi nuo prancūzų kutiūro? Pirmiausiai pavadinimo. Italijoje aukštosios mados savaitė vadinasi Alta Moda. Ne haute couture, bet Alta Moda. Kadangi vyksta Romoje, tai dar truputėlį pakeista yra į Alta Roma. Šiaip modelis yra panašus. Vyksta savaitgalį, dalyvauja dizaineriai, kurie kuria tik tai vienetinį drabužį. Išaudžia 3 metrus medžiagos ir siuva vienai moteriai iš tų 3 metrų medžiagos ir jokių būdų nėra galimybės pakartoti tą drabužį kitai. Nes iš tikrųjų kiltų skandalas, šitas dalykas kainuoja labai brangiai. Vien kolekcijos pristatymas tiek Romoje, tiek Paryžiuje kainuoja virš 100 tūkstančių eurų dalyvio mokestis. Na, pats drabužis kainuoja labai brangiai. Na, skirtumas yra tas, kad Paryžius pradėjo pirmasis haute couture mados savaitę. Čia Coco Chanel buvo pirmoji moteris, Romoje buvo Sorelli Fontana. Esate išsakiusi labai įdomią mintį apie tai, kad mada tarsi traukiasi iš Prancūzijos ir linksta link Italijos. Taip, šis procesas prasidėjo labai seniai, galbūt labiausiai drastiškų būdų jį pradėjo dizaineris Giorgio Armani, sukūręs 80-ojo dešimtmečio filmą American Gigolo ir aprengęs Richardą Gyrą savo drabužiais. Nuo to momento visi pasaulio vyrai panoro rengtis pas Giorgio Armani. Visi atsisuko į aną pusę, visiems labai patiko, kad tas dieviško grožio meilužis vilki tokiais pasakiškais drabužiais. Ir tai buvo made in Italy. Tai buvo baisus smūgis Prancūzijai, nes, na, haute couture'as, kaip žinote, yra vis tik tai moterų mada, ne vyrų mada. Na, kai moteris labai gražiai vilkė apsirengusios, o vyrai šalia ne visiškai ištraukė iki to bendro stiliaus, tai gal ir nelabai gerai, ar ne? Na ir procesas, kaip kokia upė, pasiliejo savaime labai natūraliai. Na, o žvelgiant mums tiesiog į mūsų pažįstamus žmonės, tokius garsius žmonės Lietuvoje, tai irgi tie natūralūs posūkiai palietė ir juos. Bekeliaudami po Italiją, jie tiesiog pradėjo šiek tiek išsižadėti savo prancūziškų tradicijų, kaip tarkime, kaip sakiau, vat, stiklių restoranas ir iš tikrųjų tos tradicijos pradėjo krypti, pusryčių tradicijos pradėjo krypti itališkus pusryčius, lengvesnius, paprastesnius, be kažkokių taip didelių persivalgymų, nes Italijoje yra visiškai lengvučiai pusryčiai, viskas į vakarienę kraustosi, vakarienės metą. Taip pat interjere tam tikrų pokyčių įvyko. Na, o tarkime, mūsų garsus žmonės kaip dizaineris Juozas Statkevičius taip pat pradėjo lankytis Italijoje, labai domėtis italų vyrų stiliumi, buvo puikiai jo kolekcija įkvėpta siciliečio vyro, kuris dėvė ant galvos tokią kepuraitę su snapeliu kopola. Buvo iš tiesų puiki nuostabi kolekcija. Na, mūsų floristas Mantas Petruškevičius apskritai yra skrybelių kūrėjo Borsalino mados namų klientas ir vilki itališkas skrybelės, kurios iš tiesų jam žaviai tinka. Na ir daugybė žmonių taip natūraliai persikraustė į Italiją, nes, kaip sakiau, tai yra dar ir kokybės ir kainos santykis labai svarbus. Tu gali žiūrėti į tą gražų haute couture drabužį ir jo norėti, bet tai liks tik tai muziejumi, o vis tik tai mada turi tarnauti žmogui. Esate minėjusi, kad mados savaitės greičiau padiktuoja, kaip gyvensite kitais metais, nei tarkime apskritai politiką. Taip, iš tikrųjų, na, čia mados pasaulio žmonės labai gerai žino, nuo ko prasideda kolekcijos kūrimas, ar ne? Mes dar net negalim įsivaizduoti, o jie jau turi audinius,
jie jau turi audinius ir visiems dizaineriams yra duodama ta pati užduotis, tos pačios užduotis. Žinoti, kokia bus madinga spalva, žinoti, koks bus audinys, žinoti, kokia bus tekstūra, ar tai bus trikotažas, ar tai bus lyg ir rankomis megztas drabužis, kaip šios mados savaitės. Kultinis momentas yra šortukai megzti tarsi močiutės kojinių virbalais ir tuo pačiu raštu, pynėmis. Visus tos dalykus reikia numatyti prieš paruošiant mados savaitę iš anksto. Na ir iš tikrųjų, kažkokiu būdu matyt ta mada nuspėja ateitį į priekį, metams laiko į priekį. Na žinoma, tarkime, Romoje, Milane, kažkas iš kažkur išgirsta gandą, kad štai bus toks dalykas ir jau pasirodo vienas kitas modelis, nes iš tikrųjų italai yra labai, labai greitai pagaunantis visas mados tendencijas ir dar net nepasirodžius mados savaitėje jau susirenka keletą žmonių, kurie vilki tais drabužiais, kuriuos mes pamatysime ant podiumo. Tai reikia ateiti į Via Condotti, Condotti gatvę, ką aš ir rašau savo Amor Roma, mano mūsų gido Romos puslapiuose ir pasižiūrėti į dizainerių Dolce & Gabbana vitriną, tam, kad suprastumėme, kaip mes gyvensime ateinančius metus. Nes ne visi turi galimybę sudalyvauti mados savaitėje, ar ne, nuvykti, nusipirkti bilietą. Italijoje nėra tokio fenomeno, kaip, tarkime, Londone, kad ten gali nusipirkti bilietą ir dalyvauti mados savaitėje, ar ne. Tad mano tikslas tiesiog pavedžioti žmonės tomis gatvėmis, užsukti į tuos butikus, gal nebūtinai pirkti, bet pasižiūrėti į vitrinas ir suprasti. Nes šie kūrėjai, tai yra mano gyvenimo mokytojai, mano gyvenimo psichologai, aš su jais bendravau savo gyvenimo sudėtingiausiais momentais, kai iš tikrųjų stovėdavau kryžkelį ir nežinodavau, kaip man toliau elgtis. Ir jie netgi papasakojo man tokių įdomių istorijų, tarkime, Domenico Dolce, kad jis buvo pirmą kartą pasiuvo savo tėčio siuvykloje kartu su tėčiu nuostabiausias kelnes, pabandė jas parodyti Castelbuono miestelio vienai garsiai įmonei ir įsidarbinti ją, ir jos buvo atmestos. Jam buvo pasakyta, kad nieko čia įdomaus nėra. Na, tai įvyko maždaug 70-mečio dešimtmečio viduryje. Tada Domenico Dolce įsižeidęs išvažiavo į Milaną. Jeigu nebūtų atsitikęs šitas incidentas, gal pasaulis šiandien nežinotų, kas jis yra. Na ir tiesiog jie taip visada nuteikia optimistiškai, kad niekada negalima gyvenime bijoti nieko, ir nes nežinai, kas tavęs laukia, nežinai, kas už kitų durų stovi, nežinai, kas tavęs laukia, nežinai, kaip tu, kur tu krisi, kur tu pakilsi, kada tu uždirbsi, kada tu prarasi pinigus. Iš tiesų, labai įdomu su jais bendrauti. Per 27 metus, kiek esate praleidusi Italijoje, kokias taisyklės italų mados esate išmokusi ir kokias galite perduoti kitiems? Na, iš tiesų, taisyklės yra sunku suformuluoti. Visi mes įpratę galvoti, kad italai yra tokie labai atsipalaidavę, tokie labai netvarkingi, ar ne? Iš tikrųjų, yra dvi sritys, kuriuose jie yra nepralenkiami pasaulyje, ir būtent savo disciplina ir savo tvarka. Pastovumu, tradicija, tuo, kad niekada nepakeis ir neišduos tų principų, tai yra gastronomija. Virtuvė. Italą gali nušauti, bet jisai nevalgys pietų 4 valandą. Niekada. Nuostabiausių pietų ir netgi iš dėkingumo, iš vaišingumo ir dėl jokių kitų paskatų niekada to nedarys. Jis turi pirmą. Tik pirmą valandą ir vakarienė tik 8 valandą arba, na, vėliau truputėlį, bet jokių būdų ne per vidurį, ne anksčiau. Ir kitas rytis, kurioje taip pat yra griežti dėsniai, tai yra mada. Tai yra mada, tai yra tendencijos, mados tendencijos. Jokių būdų, na, manęs dažnai klausia, ar į savo tą gidą Romos įtraukite outletus. Nes mes norime aukštosios mados drabužį, kažkokį su garsiu logotipu, nusipirkti pigesnį ar nepraėjus sezonai. Tai taip yra, aš ten parašiau nemažai adresų, bet patys italai tuose parduotuvėse lankosi retai. Jie tiesiog yra, aš juos tam tikrą prasme vadinu ligotais žmonėmis, ligoniais, nes jie nuolat serga mados tendencija.
Nebūtinai jie turi įsigyti rankinę Dolce & Gabbana su širdute kainuojančia virš 1000 eurų, ar ne? Bet jie galbūt paėję į šoninę šalutinę gatvelę, kurių taip pat adresus nurodžiau savo gide, paėję ras tokio paties modelio, panašaus modelio, panašios tendencijos, galbūt spalvos, bet išleisto tą sezoną, pasiūto tą sezoną, suknelė būtinai turi būti pasiūta tą sezoną. Niekas nenešios 5 metų senumo džinsų ir vyrai taip pat, ir striukės, vien todėl, kad tai yra labai labai kokybiškas drabužis, į kurį investavau daug pinigų. Na ir tai yra puiku, tai yra žavesys, tai yra jaunimas, jauni žmonės, juk jie nori atrodyti nuolat madingi. Ir jie gali tai sauliaisti, taip, jie neturi galimybės galbūt nusipirkti Giorgio Armani suknelę ir kam to reikia, jeigu galima tokią pačią suknelę nusipirkti paprastesnėje parduotuvėje ir po pusmečio ją pakeisti. Trumpiau tariant, italai desperatiškai nesivaiko prekių ženklų, ar ne? Ne, nesivaiko prekių ženklų, bet labai vaikosi mados tendencijų. Nori eiti koja kojon su laiku ir nuostabu yra tai, kad jie tai gali padaryti. Valstybė, kurioje mada, kaip sakiau, trečioje vietoje pagal finansus stovi, ji tai suteikia tokią galimybę savo žmonėms. Labai įdomus kontrastas, iš tikrųjų, palyginus na, Italiją ir Lietuvą. Lietuva nėra ta šalis, kurioje na, mada būtų prioritetinė ūkio šaka, bet Lietuvoje štai mes vis dėlto turime daug žmonių, kurie ypatingai mėgsta apsipirkti outletuose. Jiems tikrai yra svarbu na, nusipirkti tą geresnį drabužį, kad jis ir būtų kelių metų senumo. Taip, iš tikrųjų tai nėra blogai. Aš žvelgdama į lietuvius kartais pergyvenu dėl vieno tik mažo dalyko, kad žmonės pas mus permoka labai daug pinigų. Ir kartais sakau, na, sėskite į lėktuvą, atskriskite vyrai į Neapolį ir aš jums parodysiu, kurioje gatvėje jūs galite nuo galvos iki kojų apsirengti. Ne apsirengti, o būti aprengtas. Konsultanto vyro, kuris dirba, kuris jums tikrai mato jūs kaip modelį, koks jūs bebūtumėt, ar su pilvuku, ar be pilvuku, ar plačiapetis, ar žemas, ar aukštas, ar su 45 numerio dydžio koja, jis visada jūs aprengs nuo galvos iki kojų už 100 eurų. Kodėl jūs turite leisti didelius pinigus ir svarstyti, ar gerai aš ten išsirinkau tą drabužį, ar ne? Tiesiog pasidarykite savo tokį malonumą, atvažiuokite ir užteks vieno karto, kad jūs suprastumėte, kaip svarbu yra visų detalių junginys, o ne vienas kažkoks labai brangus dalykas. Be abejonės reikia ir brangaus akcento. Galbūt vienas žmogus gali sau leisti krokodilo batus ar pitono batus, ar ne, ir tai jau yra puiki detalė, kuri jo garderobui suteikia žavesio iš tikrųjų. Bet mada yra toks bjaurus dalykas kaip maistas. Tu jį turi penėti kiekvieną dieną, su juo bendrauti, kontaktuoti. Negali vieną kartą nusipirkti ir vat, žinoti, kad štai man dabar reikės eiti kažkur į kažkokį svarbų susitikimą ir tada aš ten tą drabužį išsitrauksiu, ar ne? Tai yra tikrai kasdieninis dalykas, jis turi būti labai lengvai prieinamas visiems žmonėms ir turi teikti malonumą, turi teikti didžiulį malonumą. Na, nėra Italijoje tik Milanas ir Roma, yra daugybė miestų, tarkime Neapolis, kuris, na, aš į Neapolį važiuoju tiesiog tam, kad patenkinčiau savo tokį hedonistinį norą pasižiūrėti į vyrus vilkinčius baltais marškiniais. Nuostabaus švarumo, nuostabaus baltumo. Neapolis turi puikius skalbimo miltelius, su kuriais skalbiant marškinius netgi po 50 skalbimo jie atrodo tarsi tik ištraukti iš parduotuvės. Taip. Na, galima daug ką padaryti, galima iš tiesų apsaugoti žmonės nuo beprasmiško pinigų švaistimo. Iš tikrųjų, man labai gaila, jeigu žmogus yra priverstas mokėti daugiau, negu ta prekė iš tiesų yra verta. Dar norėčiau šiek tiek sugrįžti prie kainų, kadangi tai yra na, fantastiškai įdomus momentas, turiu pasakyti, pavyzdys, ne? Galime pakalbėti šiek tiek pavyzdžiais. Na, tarkime, statistiškai Lietuvoje, jeigu tu norėtum ateiti, apsirengti nuo galvos iki kojų, net ir nuėjęs į greitosios mados parduotuvę, bet kokią Zara Mango paimkime, ar ne, už 100 eurų, na, reikėtų labai pasistengti ir labai šyriai ieškoti, ką, kad įtilptum į tuos rėžius.
ar Italijoje drabužiai yra iš esmės pigesni, ar tiesiog jūs žinote, kur juos galima gauti pigiau? Na, jie ir iš esmės pigesni ir žinome, kur juos iš tikrųjų galima gauti. Yra tam tikros formulės, tarkime, Neapolyje yra formulė 3 marškiniai kainuoja 59 eurai, ar ne? Padalinkite iš 3 ir gausite nuostabiausių marškinių, kurie atrodo pasiūti rankomis, išmodeliuoti pagal vyro kūną, ypatingai vyrai. Vyrai tiesiog atranda save iš naujo, įžengia į Toledo gatvę, praėję nuo vieno Toledo gatvės galo iki kito, pastebėję, kiek kainuoja mokasinai, kiek kainuoja kojinytės, kiek kainuoja paprasti džinsai. Marškiniai, jie tiesiog apstulpsta, tiesiog, na, netenka žado. Aš nekalbu apie tuos išskirtinius vyrus, kurie iš tikrųjų ir Lietuvoje sugeba atrodyti tarsi modeliai, jie matyt, galbūt gali daugiau sau leisti, nes mažiau rūpinasi gal būstų, mažiau rūpinasi ten kažkokia buitimi savo. Yra tokių žmonių ir labai džiugu, kad jų yra tikrai. Tas posūkis į mados pusę labai smarkiai pastebimas paskutiniu metu. Ir tai yra nuostabu, bet vis tik tai nėra didžioji dalis žmonių. Didžioji dalis žmonių, mes su jais susidarėme, jie tikrai atvažiuoja dažnai pas mus į mūsų keliones. Ir jie truputėlį net ir baimės tokios turi užeiti į tas parduotuves. Iš vienos pusės, jeigu tu esi mados pasaulio žmogus, ar ne, dirbi Milane, tikrai apie tave sprendžia pagal batus, sutinka pagal batus ir išleidžia pagal batus. Yra labai didžiuliai reikalavimai. Bet jeigu tu užėjai kaip paprastas klientas į parduotuvę, eilinis vyriškis, kuris užėjo į vyrų mados parduotuvę Toledo gatvėje, jie elgiasi tikrai nuostabiai. Niekada nei vieno vyro nenuskriaus, nei išgazdins, nei žiais. Ne dėl to, kad jie turėtų parduoti savo prekį. Tiesiog jau toks būdas, toks charakteris yra. Jie nori tau gerą. Pirkimas tai yra be galo didžiulis malonumas. Reikia jį sau leisti, reikia kuo daugiau, reikia įvairiausių amžių žmonėms tai suteikti tokią galimybę. Nuo vaikų iki mūsų pačių, iki mūsų tėvų. Visi turi jausti tą džiaugsmą, turi jausti džiaugsmą skaniai valgyti restorane, pasivaikščioti po miestą, užeiti, nusipirkti nebeprotiškai brangų drabužį, bet tokį, koks jis iš tikrųjų vertas, kad pasiliktų dar tau pinigų pavalgyti pizzerijoje. Na ir iš to ir susideda visa gyvenimo harmonija. Jums bekalbant, aš taip pagalvojau, kad vis dėlto būna atvejų, kai žmonės tiesiog kuklinasi užeiti į parduotuvę, nes galvoja, kad tai yra ne jo lygio parduotuvė. Bet pasižiūrėti noris. Taip, be abejonės. Aš net esu girdėjusi iš kelių Lietuvos žmonių, kad jie buvo išmesti iš čia mūsų garsių parduotuvių didžiojoje gatvėje. Nesakysiu, kokios parduotuvės, bet viena mano sena pažįstama. Tarp kitko netgi vieno garsaus ministro žmona, bet jinai šiuo metu yra pensininkė, jinai ėjo praėjo ir netyčia užėjo į parduotuvę ir jai buvo pasakyta, ponė, tai parduotuvė ne jums. Tai yra siaubingas dalykas, kuris, na, niekada tikrai negalėtų atsitikti. Nei Della Spiga gatvėje, nei Monte Napoleone gatvėje Milane, nei Condotti gatvėje Romoje. Tai būtų tiesiog neįmanoma ir nemandagu, nepagarbu. Manau, kad toks žmogus, dirbantis tokioje parduotuvėje, tikrai greitai atsisveikintų su savo darbu. Mhm. Ir kartais dar pastebiu, na, kad žmonės vis dėlto, net ir užėję į parduotuvę, jie jaučiasi tarsi įpareigoti pirkti. Taip. Italijoje tikriausiai, na, niekas neperša tau prekių. Taip, aš rašau savo Amor Romoje netgi apie Fendi, Palazzo Fendi. Yra toks garsus pastatas, kuris yra Fendi mados namai, 5 seserų įkurti mados namai. Nuo jo prasideda Condotti gatvė, kuri baigėsi Ispanijos aikštės laiptais. Ir tiesiog mes ten toje vietoje sustojame su žmonėmis ir ne visada vien su moterimis, labai dažnai ir su vyrais. Ir aš tiesiog jų prašau, sakau, kitą dieną, kai turėsite laisvo laiko, jūs prieikite ne tik prie vitrinos, bet tiesiog užeikite pasivaikščioti į šitą parduotuvę, kaip į muziejų. Kad suprastumėte, kodėl visa siena yra padengta kažkokio žvėrelio ekologiškų kailiukų, tarkime, identiškų ar ne, ten yra, na, kailių karalystė, nuostabi. Tam, kad suprasti Fendi mados filosofiją, paskui
Eidami gatve, sustokite prie parduotuvės, kuri vadinasi Loro Piana, ir tai yra irgi Italijos pasididžiavimas didžiulis, nes tai yra labai minimalistinė mada. Bet eilinis mekstinukas, eilinės kelnės kainuoja apie 1000 eurų ir jums kyla klausimas, kodėl. Tai praverkite duris, žiūrėkite į vidų, palieskite, pačiupinėkite, pasimatuokite galų gale. Niekas jūsų tikrai neprievartaus pirkti. Netgi atvirkščiai, jums patars kažką, tai jums pasakys, kodėl jums netinka tas dalykas. Ar yra tinkamas laikas šopingui Italijoje? Na, tarkim, metų laikas, kažkoks konkretus mėno. Taip yra, nes Italijoje taip pat yra nuolaidos. Italijoje labai griežtos nuolaidos. Kaip sakiau, viskas, kas susiję su gastronomija ir su mada, yra labai griežtai valstybės reglamentuojama. Yra prasideda nuolaidos sausio 5 dieną ir liepos 5 dieną. Tuo metu galima nusipirkti iš tikrųjų 75% nukainuotų drabužių, aksesuarų ir leisti savo tikrai sezono drabužį sudėvėti tikrai patį naujausią ir patį madingiausią. Yra dar tokia formulė, taip pat aprašyta mano knygoje, kai drabužis yra dalyjamas iš pradžių iš 5, po to iš 6 jo kaina, po to iš 7, galiausiai iki 10 ir sekančią dieną jau nuolaidos baigėsi. Tai jeigu pavyksta tuo metu atvykti į Italiją, tai tada iš tikrųjų galite visą lagaminą drabužių parsivežti. Tikriausiai tuo metu didžiausias ir paštrėjimas būna turistų. Taip, būna, matosi šitas tai dalykas. Didelė konkurencija. Pirmasis dienas yra didžiulės eilės, visi jau turi nusižiūrėję kažkokį savo drabužį ir, na, truputėlį pasistumdo toje eilėje, bet tai nieko blogo. Na ir paskutinis mūsų klausimas, tikriausiai negaliu praleisti progos, kaip jūsų, kaip ekspertas, paklausti ir mados savaičių lankytos, na, kokios yra tos pagrindinės tendencijos šio ar ateinančio sezono? Na, tendencijos yra labai smarkiai susijusios su mūsų laikmečiu, kaip jau kartą sakiau. Kaip koks baisus, žiaurus pulinys visų mūsų galvose pulsuoja viena mintis, kad baigia išnykti mūsų planeta, ar ne, kad kažkas su ja darosi. Galime kreipti dėmesį, galime nekreipti dėmesio, vieną dieną vis dėlto mes pradėsime galvoti tik apie tai. Na ir ši mintis įtakoja absoliučiai visas gyvenimo sritis. Ne tik tai madą, viską, mūsų gastronomiją, mūsų maistą, mūsų atostogas, mūsų klimatą, mūsų bendrą nuotaiką, siaubingai, baisiai, žiauriai įtakoja. Man labai patiko Florencijos Pitti Uomo vyrų mados savaitėje, dabar vienas stendas, vienas performansas, artėjant prie tos mados bendrovės durų, ant suoliuko pamačiau sėdinčius iš ledo nukaltus vyrus, ledo figūras. Ir, na, saulutė šviečia, o vyrai tirpsta. Kol įvyko mados pristatymas, skulptūros beveik ir ištirpo. Ir tai buvo tokia žavinė metafora, įprasmino visą mados savaitę. Na ir būtent tai ir įtakojo mados savaitės tendencijas. Tendencijos yra tokios, kad visi drabužiai, visi mūsų aksesuarai bus gaminami iš perdirbtų atliekų. Mes turime galvoti apie gamtą, kur mes viską išmetame, iš kur mes viską gauname, kad viskas tiesiog pakeistų būvį, o ne kažkur atsidurtų kaip plastiko, tarkim, buteliai, maišeliai, atsidurtų mūsų jūroje, atsidurtų banginio pilve, na ir kuo visa tai gali baigtis, kokie gręsia mums dalykai, kokia ateitis, visa tai labai gerai atspindi ir mada. Panašu, kad Liepos pradžiai artėjant krausimės visi lagaminus, keliausime į Italiją apsipirkti, nes kaip iš šio pokalbio sužinojame, iš tikrųjų apsipirkti galima ir net pigiau nei Lietuvoje. Taip, labai, labai smarkiai pigiau. Aš rašau apie tokį žodį, kurį italai mus visus išmokė, tai yra divertimento. Gyvename tam, kad pajustume divertimento. Divertimentas tai yra tokia malonumo aistros iškrova. Mes privalom gyventi tam, kad mums būtų malonu. Ačiū Jums, Jurga, už šitą pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū mūsų žiūrovams ir iki kitų kartų. Iki.